Tai iš ties verta norėtų sureaguoti į uždarosios akcinės bendrovės Perlas Energija pranešimą stabdyti veiklą nepriklausomą elektros energijos tiekimo ir būtent bendrovai pranešus, kad stabdo nepriklausomą elektros energijos tiekimo veiklą, reguliavimo taryba pradeda bendrovės patikrinimą. Ir būtent šio patikrinimo metu bus siekiama įvertinti nepriklausomą elektros energijos tiekėjo veiklos stabdymo pagristumą. Taipogi įvertinsime visų taipogi vartotojų, su kuriais buvo sudarytas sutartis nutraukimo pagristumą. Ir iš ties, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kad iš ties vertas turi preliminarios informacijos, kuri tikrai nėra detali. Dėl to mes ir atliekam patikrinimą siekiant gauti detalios informacijos. Bet kokia atveju tą preliminarią informaciją yra pateikęs Perlas Energija ir iš ties iš jos matome, kad bendrovė veiklos stabdo arba bendrovės veiklos stabdymas yra nesusijęs su įmonės neigiamais finansiniais rodikliais. Tačiau yra tiesiog susijęs su bendrovės nenoriu ieškoti alternatyvų būtent ateities rizikos suvaldymui. Ir būtent šitą informaciją, kurią aš ką tik paminėjau, jinai reikalavo tai, kad toks bendrovės elgesys būtų papildomai ištirtas. Ir kaip jau ir buvo minėta anksčiau, ir ta preliminari informacija, kurią mes turime iš bendrovės Perlas Energija, jinai dar kartą mums kelia pagristų abejonių dėl bendrovės veiksmų, kuriais bendrovė galimai gali siekti visus nuostolius savo veiklos, kurie atsirastų būtent dėl tokio bendrovės sprendimo, perkelti ant valstybės pečių, ant kitų rinkos dalyvių pečių, o tuo pačiu siekiant finansinės naudos būtent bendrovės akcininkams. Ir iš ties mes jau anksčiau esame kreipęsis būtent į generalinę prokuratūrą, kad būtų apsaugotas viešasis interesas ir iš ties dar kartą atlikę detaliai gavę informaciją iš bendrovės ir atlikę patikrinimą, gavę detalesnių duomenų, mes papildomai vėlgi juos pateiksime generaliniai prokuratūrai, kuri galėtų detaliai įvertinti susidariusią situaciją. Ir taipogi, ką reikėtų atkreipti dėmesį, kad Perlas Energija pagal teisės aktų reikalavimus turi ne vėliau negu prieš 3 savaites informuoti apie savo veiklos sustabdymą. O šiandien iš tikrųjų matome, kad pranešimas, kurį bendrovė yra paskelbusi, jisai netitinka šiandienai esančių teisės aktų reikalavimų. Tai iš ties jau vertas kreipiasi į bendrovę, kad bendrovė vis tik turėtų laikytis imperatyvių teisės aktų reikalavimų ir atitinkamai pasikoreguoti savo pranešimą, kurį jį yra paskelbusi. Ir taipogi turbūt labai svarbu akcentuoti vis tik vartotojų informaciją dėl susidariusios situacijos, tai išties tie vartotojai, kurie suvartoja mažiau negu 1000 kWh, yra pasirinkę Perlas Energiją kaip nepriklausomą elektros energijos tiekėją pagal šiandienai teisės aktų reikalavimus. Jie turi teisę grįžti į visuomeninį tiekimą ir tas yra labai svarbu žinoti, kad tai yra tikrai paprasta procedūra ir tie vartotojai, aišku, turi alternatyvą rinktis kitą tiekėją, bet šiuo atveju jie gali grįžti į visuomeninį tiekimą, o kiti vartotojai be abejo turėtų pasirinkti kitą nepriklausomą elektros energijos tiekėją. Ir iš ties vėlgi pabaigai turbūt norėčiau pasakyti taip, kad vis tik ištyrus ir nustačius, kad buvo pažįsti licenzijomos veiklos sąlygų pažeidimai, bendroviai grėsia atitinkamai sankcijos, kurios yra numatytos teisės aktos iki 10% metinės apyvartos. Tai jūs sakėt, minėjot, kad Perlas baigė savo veiklą ne dėl finansinių kažkokių dalykų, tai ar negalima daryti prielaidos, kad jie gaus iš to vadinamo bankroto ir ne papildomos kažkokios finansinės naudos? Mes turime tokių įtarimų, nes bendrovė pateikė vertui preliminarius skaičius ir mes iš jų matome, kad įmonės
šiai dienai esanti finansinė sveikata, jinai yra, su jie yra viskas tvarkoje ir iš tikrųjų, kaip aš ir prieš tai minėjau, kad na, kitos priežastys susijusios su ateities rizikų valdymu galėtų būti tos, kurios ir lėmė bendrovės pastraukimą ir mes įtarėme, kad na, būtent iš tos susidariusios situacijos gali būti taip, kad na, bus jie pasinaudota ir galimai bendrovės akcininkai gali gauti finansinės naudos, dėl to mes kreipiamės į generalinę prokuratūrą. BNS, pane Pociau, vakar jums Perlas Energija perdavė daug įvairių duomenų apie savo veiklą ir panašiai. Ar jums buvo netikėtas jų toks tai sprendimas sustabdyti veiklą? Ir kitas klausimas yra tie 15 milijonų eurų, kurie sako, kad jie turi to turto, ar to turto dabartiniais verto skaičiavimais pakanka kompensuoti galimus nuostolius tiems vartotojams, kurie sudarė sutartis? Kalbant apie patį šiandienos pranešimą, tai jis mums buvo netikėtas, kaip mes ir minėjome. Iš ties bendrovė šiandienai gali vykdyti savo veiklą, tų rizikų nėra. O kalbant apie pakankamumą, tai pagal tuos duomenis, kuriuos turime, kurias pateikė bendrovė, tai iš jų matyti, kad jie yra pakankami pagal tai, kaip skaičiuoja bendrovė. Tačiau vėlgi, iš tikrųjų, mes gavę detalesnį informaciją galėsime išnagrinėję padaryti atitinkamas išvadas ar bendrovė skaičiuodama kompensacijas, jinai jas vertina objektyviai. Nes aš kaip prieš tai ir minėjau, kad na, jų toks veiksmas kompensuoti dalį tarifo, bet kitą dalį nuostolių perkelti galimai į valstybės ant kitų rinkos dalyvių, tai yra na, mūsų pagrįsta abejonė, ar taip iš tikrųjų nėra. O pinigai skirti atrodytų tas perkeliamas, kokio tai dydžio sumo? Kol kas mes neturime konkrečių skaičiavimų, nes, kaip aš ir minėjau, vertas pradėjo tyrimą, patikrinimą bendrovės ir mes susiprašėme detalių duomenų. Ir kai turėsime visą detalę informaciją, tiksliai galėsime pasakyti. Bauda 10% nuo apyvartos, kiek tai panašiai turėtų būti? Tai bendrovė yra įvardijusi, berods anksčiau, kad tai galėtų sudaryti apie milijoną eurų, berods, jeigu aš teisingai pamenu. Tokia būtų bauda milijonas eurų už tai, kad jie... Iki milijono eurų, taip. Už tai, kad jie sustabdo savo veiklą, neinformuodami ten per 3 savaitės ar už ką kitą? Na, po tyrimo paaiškės. Po tyrimo paaiškės, kokie buvo pažeidimai, kokio pobūdžio, jeigu jie buvo ir panašiai. Bet bauda maksimali būtų iki milijono eurų. Iki 10%, taip jų praeitų metų apyvartos. Dėl baudų, va, tokio apsauga irgi sako, kad 3% iki 100 000, čia 3 skirtingos baudos. Taip, kiekviena institucija taiko baudas pagal jos kompetencijai prižiūrimų ūkio subjektų veiklą. Tai vertas skiria baudas už leidimais reguliuojamos veiklos sąlygų pažeidimus. Taip. Tai ką vartotojams dabar daryti Perlo Energijos? Jūs minėjot, kad tie, kurie mažai suvartoja, gali likti visuomeniniam tiekime, bet taip suprantu iš jūsų, kad visus kitus likus jūs raginat rinktis kitą tiekėją, ar ne? Ar tai daryti kuo greičiau? Taip, iš tikrųjų raginame kitus tiekėjus, kitus vartotojus rinktis kitą nepriklausomą tiekėją ir iš ties, na, jeigu kiltų klausimų, vartotojams tikrai vertas yra pasiryžęs padėti atsakyti visus rūpimus klausimus, aš manau, kad ir kiti tiekėjai prisidės prie to, kad tas keitimas vartotojui būtų kiek įmanomas sklandesnis. Pone Pociau, atsižvelgiant į dabartinę situaciją ir rinkoje ir elektros kainos, ir tuos visus šuolius rekordinius, nerealius, jūsų nuomonė dabar va, atsižvelgiant, ar iš tikrųjų reikėjo to antro liberalizavimo etapo, ar vis dėlto tai buvo padaryta klaida, ar galbūt reikėjo lūtelti šiek tiek ir palaukti, kol viskas nusistovės, nes karas, elektros kainos ir visa kita nurodė, kad iš tikrųjų bus kažkas tai blogai. Iš tikrųjų, į ką reikėtų atkreipdėmėsi, mes jau nebe pirmą kartą minime, kad liberalizacijos procesas, jis nieko bendro neturi su situacija rinkoje. Ar būtų liberalizacijos procesas, ar jo nebūtų, rinkos kainos būtų tokios, kokios yra šiandien. Ir vartotojas mokėtų aukštas rinkos kainas. Šiandien dienai dėka pirmo, dėka antro liberalizavimo etapo vartotojai moka 2 kart mažiau. Vakar berods ministras yra įvardinęs skaičius energetikos, kad pirmo etapo vidutiniškai vartotojai moka šiandien 17 centų už kilovatvalandę, antro etapo 25 centai. Čia yra be kompensacijos. Tai pasižiūrėkime, kokias turim šiandien rinkos kainas ir jeigu na,
ir kokią reguliuojamą kainą turim. Reguliuojama 33 centai. Tai jau netgi reguliuojama kaina šiandien, kuri jau yra gerokai mažesnė negu rinkos kainos, yra didesnė negu tai, ką pasirinko, ką turi šiandienai fiksuotus kontraktus sudarę antrojo etapo vartotojai. Aš jau nekalbu apie pirmo etapo vartotojus. Ir čia, na, turbūt skaičiai savaime pasako, kad neatidėjimas antrojo etapo liberalizacijos garantavo vartotojams dvigubai praktiškai mažesnę naudą šiandien, mažesnę kainą, negu kad, na, nebūtų to liberalizacijos etapo. Nes reikia suprasti, kad reguliuojama kaina, jinai nėra kažkokia stebuklinga, jinai turėtų būti mažesnė ir panašiai. Jinai iš esmės atitinka rinkos sąlygas, tik tai tiek, kad dėl reguliavimo specifikos jos nustatymas vėluoja, nes kas pusę metų mes nustatomo rinkos kainą, jinai keičiasi kas mėnesį. Tai va, tai čia, na, tiesiog yra pavėlavimas ir esant kainų kilimui, reguliuojama kaina, jinai auga, bet jinai auga lėčiau negu rinkoje. Bet jeigu mes turėsime rinkos kainos mažėjimą, tai atitinkamai reguliuojama kaina bus didesnė tam tikrais momentais negu rinkos kaina. Ir tada jau vartotojams bus jau finansinė paskata rinktis, eiti patiems į rinką ir rinktis kitą nepriklausomą tiekėją. Jeigu taip atsitiktų, valstybei tektų kompensuoti, sakysim, dalį nuostolių vartotojams dėl nutrauktų sutarčių, apie kokią čia sumą eina kalba? Yra daug mažų, tai aš kaip ir minėjau, mes vat būtent šitos informacijos ir kitos informacijos susiprašome iš Perlas Energija, kad mes matytume, kokie yra kontraktai, kiek iš tikrųjų turėtų būti taikoma valstybės kompensacija, kokiai daliai vartotojų, kokia apimtis ir taip toliau. Tai vat, būtent mūsų patikrinimas ir apima jūsų užduodamus klausimus, į kuriuos mes šiandienai dar neturime atsakymų. Kada tas patikrinimas turėtų būti baigtas? Mes tenksime tą padaryti kuo greičiau. Yra kažkokie terminai, ar jūs čia taip? Ne, čia reguliuotojas sprendžia pagal tai, kaip yra teikiama informacija, kaip mes ją gaunam, kokia apimtis tos informacijos ir taip toliau. Jeigu mes gausime, žinote, didžiulės apimtis, na, tai mums irgi užims šiek tiek daugiau laiko išanalizuoti, bet atitinkamai iš savo pusės tenksime tą padaryti kuo greičiau. Bet jis nesako, kad veiklą tęsti iki rugpjūčio pabaigos, tai kaip čia bus, jeigu jūs nespėsite to patikrinimo Tai vertui nėra draudžiama atitinkamai priimti sprendimus įmonėje sustabdžius veiklą. Ir tą mes galėsime padaryti. Dar kalbėjot praėjusią savaitę apie kitus tiekėjus, kad renkant informaciją, prašė tos informacijos ir šią savaitę dar trečiadienį turėjote gauti. Tai kaip su kitais tiekėjais, ar nėra kažkokių panašių situacijų, nieko nematot, kažkokių ženklų signalų? Tai situacija yra tokia, kad mes taip paprašėme tiekėjų ir paprašėm, kad iki trečiadienio pateiktų, bet tiekėjai paprašė dar poros dienų, tai mes iki penktadienio pratesim terminą, kadangi informacijos apimtis yra labai didelė. Ir na, tikimės iki jau šios savaitės pabaigos gauti visą informaciją ir tada jau mes matysim kitos savaitės pradžioje panagrinėję, kokia yra situacija. Na, bent jau keletas tiekėjų viešai yra deklaravę, kad jie neplanuoja tokių kelių sekti. Bent jau tie patys trys didieji. Dėl vakarykštės situacijos, kai pasiekė elektros kaina biržoje 4 eurus, sakykite, ką matot tokių prielaidų, kad gali pasikartoti tokie kainų trukai ir kaip jų išvengti, nes Europos komisija, matom, neskuba keisti biržos algoritmą. Ką daryti? Na, iš tikrųjų, niekas negali pasakyti, ar tokia situacija gali pasikartoti ar negali pasikartoti, tačiau turbūt pats pagrindinis dalykas, kad visos šalis, tiek reguliuotojai, Baltijos šalių, čia nėra turbūt vieno Lietuvos reguliuotojo klausimas, bet mūsų regiono, nes realiai ta kaina buvo visose Baltijos šalyse 4 eurai už kilovatvalandę, tai turime dėti bendras pastangas. Ir mes artimiausiu metu planuojame susitikimą su Nord Pool birža, pasiaiškinti pačio algoritmo veikimą. Mes nekalbame apie tą tokį sisteminį, kuris yra taip vadinamas PSBit, PSClear, bet mes kalbame apie pačio algoritmo patobulinimą dėl to, kad buvo atmesti pasiūlymai kai kurių Lietuvos gamintojų. Ir ką iš tikrųjų būtų galima padaryti, kad tą algoritmą padaryti lankstesnį. Nes šiandien iš tikrųjų turim situaciją tokią, kad Lietuvos gamintojai teikia mažesnę kainą pasiūlymą, bet tiesiog biržoje jo nepriėmė. Tai vienas yra kažkokia problema. Tai mes artimiausiu metu planuojame susitikimą su birža ir stengsime šitą klausimą kiek įmanoma greičiau spręsti. O kitos priemonės be abejo, jos turėtų būti irgi įgyvendintos, nes irgi rytoj planuojame susitikimą su Baltijos šalių reguliuotojais kitų klausimų, kur planuotume aptarti vis tik rinkos dalyvių elgesį.
nes buvo rinkos dalyvių Baltijos šalyse, kurie tiesiog turėdami generavimo pajėgumus negamino elektros. Ir kas, žiūrint iš Europos Sąjungos teisės aktų reikalavimų, yra galimas pažeidimas. Tai, va, tai mes irgi diskutuosime su Latvijos reguliuotojais, ar vis tik neturėtume pradėti tyrimo dėl tam tikrų rinkos dalyvių elgesio. Ačiū Jums labai.